Labas vakaras iš rudenėjančio Uostamiesčio. Džiaugiamės, jog stebite BTV televiziją. Netrukus BCF LKL šeštojo turo rungtynės startuos tarp Klaipėdos Neptūno ir Vilniaus ryto krepšininkų. Vienose gal šiek tiek buvo sunkiau, bet neturėjo vieną savo lyderių vilniečiai. Jogėla. Atakuoja krepšį iš toli ir pirmieji taškai būtent priklauso matui. Kaip ta kita pusė susitvarkys. Su geriausia kol kas komanda šalies pirminybėse. Bus dysi iš vidutinio nuotolio. Variantų bus. Dar nebesigėdėjo jokių švilpimų, nei nieko. Nei Arnui Lukevičiui, nei tam pačiam Girdžiūnui. Pats universaliausias, bene iš dabartinių ryto krepšininkų yra vilniečių, kad vėl statika ir vėl nėra judesio be kamulio ir vėl tik 3 sekundės ir reikia mes priverstinai. Pataiko jo gėlą. Dar nėra neskubarytas, degina sekundės. Geras Simo Galdiko stogas. Perdaimas buvo. Tik pirmoji ryto klaida. Per beveik 12 sužaistų minučių. Antrojų bandymo Aidas Einikis pataiko. Jo, galima dėl priekinės linijos, kol kas Grigsiūnas palieka geriausią įspūdį. Čia ne gynyba. Stipresniem šypsosi sėkmė. Andriu Gavlanka. Įkioja aikštės gynyba. Iškraštytas kamuolys. Kevičius. Meistriškumas. Čia dar vienas namų darbas, tik nepavyko iš karto atmetimo. Šaulį po handofo iš Norberto Gigos. Pažiūrė laisvas, taiklis taškai. Seniai klaipėdiečiai nebuvo pataikęsi situacijose. Pažiūrė, vėl ieško variantų. Maitina Gigą. Iš viršaus. Vėluoja Rokas Gustys, Jacksonas. Jo solo pataiko ir arbitrai įskaito. Ryto lyderio 2 taškį reiškia 49-35. Arčiau pergalės, tačiau tik tai pirmojo rungtynių dalis. Klaipėdiečiai. Dabar prarastas kamuolys. Pažiūrime Andrew Kaubloko. Ne, nepanašaus. Klaida, kad minant to paties grėblio klaipėdiečiai. Trečiojo kėlinio pradžia yra nesėkminga. Nei puolime, nei gynyboje. Radzevičius. Atsidaro Gytis. Jaučiu. Bėgant įvykiams už akių atrodo mūsų laukia. Labai geras derbis tarp Vilniaus ir Kauno komandų. Kita meturė Aidas Einikis pataiko iš... Papildomas sosinės komandos šansas. Ore randa Jacksonas Girdžiūną. Šis atsako tuo pačiu. 3 taškai. Nesikeičia polimo kamulio. Paskutinė opcija. Galdikui saldainiukas. Tadas Važėra, bravo. Netrikis dabar ant suolo. Dar vienas polimo brokas, Radzevičius, pirmasis 2 taškis, 8 gyčia pilnyti taškai. Vėl stinga. Jis Makolokas iš toli, vėl laisvas. 3 taškai. Tasis Makoloko pilnytas. Pataikys nepavyko rytas kontratakoje. Labai ilgas gyčio perdavimas. Tai dar labiau pagreitino ryto žaidimą. Andrew Gaudlokas. Krepčia klaipėdiečiai. Kol kas. Makoloko! Augusto Marčiulionė parašiutas. Makolokas. Žiūrėkai, šansas. Neišnaudos. Oriam. Pasakė kamulį. Sekundžiai, iki šio mačio pabaigos trūksta 11 taškų. Dar klaipėdiečiams. O, čia gražu. Čia formalumas. Ką atlieka Makolokas. Kicingas. Ir Makolokas. 98-60 Vilniaus rytas nunešė. Tiesioginė to žodžio prasme.